Sveiki. Galbūt esate pastebėję, arba bent jau žinokite, būkite pasiruošę, kad kada grojate kažkokį kūrinį, ypač jau aukštesniam registre, ar ne, tolimesniuose skirsniuose, žiūrit, kad kažkaip kažkas erzina, lyg tai garsai netaip dera. Pradžioje lyg tai pirmoje viskas normaliai, jūs pasitiknat pagal tuneriuką, o aukštam lyg tai ir kažkas netaip. Todėl verta patikrinti, ar tikrai gitara dera. Nes kas yra, kada mes derinime pagal tunerį, tai mes derinime laisvas stygas. Ar ne? O čia. Ir kada tolstame, atsiranda mikro paklaidos ir gitara jau nederės 12, 10, o kartais ir 7 skirsnį taip gerai kaip pradžioje. Nes kiek meistrai besistengtų tobulai gaminti gitaros, po šiai dienai nėra sukurti absoliučiai tobulos gitaros, kad derėtų visos stygos visose pozicijose, visose skirsniuose idealiai. Mūsų dažnai klausa nėra tiek jautri, kad girdėtų tas mažas paklaidas. Ir mūsų neerzina, bet pas ką klausa jautresnė, kuo jūs daugiau grojat gitarą ir klausa lavinasi, tuo labiau pradeda erzinti tie ne visai tiksliai skambantys garsai. Ir ką daryti? Šiuo atveju mums tuneriukas dažnai jau nepadeda. Mums reikia ir naudoti savo klausą, kuri yra jautresnė. Mes galim pasiimti akordus ir groti įvairiose pozicijose. Žiūrėt, kad jie gerai derėtų. Ir šiuo atveju pasižiūrėt akordą, kad gerai derėtų ne pradžioje grifo, bet kokiam 7 skirsnį. Nes jeigu dera per vidurį gitaros, tai paklaida kažkiek bus iki 1, kažkiek iki 12, bet jį bus nekritinė ir bus galima groti. Todėl visą laiką patarčiau gitarą gerai susiderinti 5-7 skirsniu. Aišku, jeigu jūs grojate kažkur aukštesniam registre, tolimesnės skirsnius. Jeigu grojate tik pradžioje, 1, 2, 3, 4 skirsnė, jokios problemos nėra, paprastai ir jums spręsti jos nereikia. Toliau. Kaip tai daryti? Jeigu klausa pripratusi, paimat akordą ir klausot. Ir dažnai, jeigu kažkoks garsas ne visai tiksliai skambės, jūs pajausite. Ir galėsite iš klausos paderinti. Taip pat labai naudinga pereiti per grifo oktavomis ir pasižiūrėti, kaip jūsų gitara dera įvairiose pozicijose. Ar ne? Sakysime, šiuo atveju paimu donatą 5 stygą 3 skirsnį ir donatą ant antros stygos 1. Ir važiuoju per skirsnius. Ir žiūriu, kad čia nederėjo taip gerai, kaip pradžioje. Pasiimu, pavyzdžiui, 3 le ir 1 le. Matot, jį nedėra taip gerai, kaip dėlėjo pradžioje. Todėl aš jau iš klausos ieškau kompromiso. Jeigu kūrinį aš gročiau aukštam registre, tai aš ir suderinčiau pagal aukštą. Jeigu groju pradžioje, derinu pagal pradžią. Jeigu groju vidury, pagal vidurį, bet dažnai mes slankiam, todėl aš bent jau derinu viduriniam registre, 5-7 skirsniu, kad gerai derėtų. Ir ta paklaida bus nekritiška. Kaip suderinti? Jeigu negaliu naudotis tuneriuku. Tai galim prisiminti tokį pirminį, kaip dar nebuvo derintuvų ir tuneriukų, derinimo būta 5 skirsnė. Ne, kada prispausdavo antrą stygą 5 skirsnė ir tai tą patinate mi, klausydama su 1 laisva. Tik tai 3 stygą 4 skirsnė, visas kitas 5. Ir jeigu kažkurį matom, kad skamba ne visai tiksliai, ją paderinim. Kitas labai geras būdas, kurį aš naudoju iš tikrųjų dažniausiai, tai yra flageolet arba kaip jūs dabar dažnai vadinama harmonikais. Ar ne, pasiimu 12 skirsnį ir derinu su 1 styga. Užgaunu 6, tai šį įmyną tą, reiškia laisva. Žiūriu, kaip skamba. Tada 5. Ir 1, 5 skirsnį lenatą, 4, renatą, 1, 12, tai yra 10, 3 sol, 1, 3, 2 si, 7, 1. Matot, nelabai jau derėjo. Taigi, patikrinu, kas čia gaunasi, aš tikrinu 12 skirsnį, ir pirmą stygą tikrinu visose, kaip ir laisva gavosi, ir
trečiam, ir penktam, ir septintam, ir dešimtam. Šiuo atveju irgi galiu paderinti. Taip pat labai dažnai harmonikus, flageoletus rekomenduoju panaudoti, kada jūs renkatės naują gitarą pirkdami. Galit patikrinti pačios gitaros kokybę, nes jeigu grifas išlinkęs ar nėra labai gerai padaryta kokybiškai gitara, tai jį iš pat pradžių gali turėti pakankamai nemažą paklaidą derėjime. Kaip tai padaryt? Pasiima 12 skirsnį harmoniką ir tam pačiam 12 skirsnį prispaudžiat. Tai yra tas pats garsas. Ir žiūrit, ar nerėžia ausį tą patį natą per oktavą. Matot, pirmas styga visai neblogai, o kitas turėjo paklaidą. Ir jeigu tokiu būdu tikrinant naują gitarą užgaunat ir matot, kad prispaudus paklaida pakankamai didelė, ausį rėžinti, rekomenduočiau nepirkti tokios gitaros, nes reiškia pagaminta nelabai kokybiškai ir turėsit problemų visą laiką su derinimu. Dar vienas būdas, kuris kartais erzina, surišta su derinimu, bet ne pačios gitaros. Kada mes neįpratę ir sakysim, gruom tą patį kokį G akordą, žiūrim, kad ta šešta styga nedera. Ir nesuprantam, kodėl jį mus erzina, tai mes nepastebim, kada tuo pirštu ne tik prispaudėm stygą, bet ją ir patempiam. O tempiant garsas skiriasi, ne? Ir mes išderinam gitarą. Ir tokiu atveju kartais gali nederėti gitarą dėl to, kad mes pirštais per daug pavažiuom truputį ir vieną pusę, ir kitą stygą ir ją išderinimą. Taigi atkreipkite dėmesį, kada spaudžiat stygas, kad jį prispaustumėt tiksliai. Tokios tai problemos su derinimu ir kaip jas galima bandyti spręsti. Ir tai aišku aktualu tik tiems, kurie jau groja šiek tiek ilgesnį laiką, jau klausa yra pripratus prie skambėjimo garsų ir jautriau reaguoja į visus pakitimus. Taigi sėkmės, o jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimą žinias, nuorodą apačioje.